Sveiki, gerbiami televizijos žiūrovai. Jūs žiūrite kino operatoriaus, režisieriaus ir Panevėžio kino metraštininko Jono Čergelio ir žurnalisto Audriaus Rudžio rengiamą televizijos laidą Panevėžio kino metraštis. Mūsų laidą žiūrėkite ketvirtadieniais KTV Plus televizijos kanalu 18 valandą. Miestas ir žmonės. Šiais metais sukanka 35 metai, kai Panevėžyje 1978 metais gimė 100,000 miesto gyventojas. Tai buvo džiugi žinia tuometiniam pramonės miestui. Apie tai plačiau pasakoja Panevėžio apskrities archyvo direktorius Leonas Kaziukonis. Mūsų archyvas 80 metais, kaip pastatytas, ne. Miesto turinčio 100,000 gyventojų Panevėžys tapo 1978-aisiais, tai yra prieš 35 metus. Šio įvykio miesto valdžia laukė ir buvo sudariusi komisija. Archyve saugomas 100,000 panevėžiečiui paminėti potvarkis numeris 1, pasirašytas 78 metų sausio 4 dieną. Netrukus po 20 dienų buvo užfiksuota, kad autokompresorių gamyklos darbininkis Pranės Žinkevičinės šeimoje gimęs sūnus yra 100,000 panevėžietis. Šiam įvykiui pažymėti vasario 1 dieną buvo išleistas specialus Panevėžio tiesos numeris, pavadintas mūsų 100,000. Jame rašoma ir apie 80,000 panevėžietį Rytą, gimusią 1971 metais. Tuo metu per 7 metus Panevėžyje gyventojų padidėjo 20,000. Jei tokia progresija ir toliau jų būtų didėjo, 2013 metais gyventojų būtumėm turėję 200,000. Dabar jų nėra nei 100,000. Šituos panevėžiečius.
Pagal 1897 metų pirmojo visuotinio Rusijos imperijos gyventojų surašymo duomenimis Panevėžyje gyveno 6503 vyrai ir 6465 moteris, iš viso 12968 gyventojai. Apie pusę gyventojų tuo metu sudarė žydai. Prieš pirmąjį pasaulinį karą mieste jau gyveno apie 14 tūkstančių gyventojų. Po antro pasaulinio karo miesto natūrali raida buvo sutrikdyta. Kaip ir kitur Lietuvoje vyko urbanizacijos procesas, žmonės iš mažesnių miestelių perkelti dirbti į miestuose susitelkusią pramonę. Panevėžyje formuotas stambus pramonės centras, jame 6-8 dešimtmečiais pastatyta daug stambių pramonės įmonių, todėl čia gyventojų skaičius didėjo itin sparčiai. 1959-79 metais panevėžiečių daugėjo nuo 41100 iki 101500, tai yra per 20 metų jų padaugėjo 2,4 karto. Populiacijos augimo tempai išliko aukšti ir 1979-90 metais, kai gyventojų padaugėjo dar 1,28 karto, jų skaičius pasiekė 130 tūkstančių. Vėliau dėl emigracijos gyventojų skaičius šiek tiek sumažėjo. Šiandien Panevėžys penktas pagal dydį Lietuvos miestas. Skaičiuojama, kad šiuo metu jame gyvena 97589 gyventojai. Miestas užima 50 kvadratinių kilometrų teritoriją. Panevėžyje susikerta pagrindiniai šalies keliai, jungiantys Lietuvą su vakarų Europos, Skandinavijos ir rytų šalimis. Atstumas nuo Panevėžio iki Vilniaus 135 km, iki Rygos 150. Aukštaitijos sostinė vadinamas Panevėžys šiemet šventė 510 metų sukaktį, o per 50-mečius miestas išaugo į gana didelį pramonės centrą, kuriame plėtojama maisto ir lengvoji pramonė. Tenka apgailestauti, bet statistikos departamentas teigia, kad 2012 metais mieste nebeliko 100 tūkstančių gyventojų. Tačiau yra ir džiugių žinių. Teigiama, kad 2014 metais gyventojų pradės mieste daugėti. Na, bet reikia pasidžiaugti, kad ne visi išvykę užsienį užsidirbti išsiregistravo iš Panevėžio miesto. Tad mūsų mieste gyvena registruotų 107 tūkstančiai gyventojų. Belieka tikėtis, kad jie grįš ir įsijungs į miesto darbo rinką. Tęsime laidą Panevėžio kino metraštis. Sekanti šios dienos mūsų televizijos laidos tema – miestas ir komunikacijos. Šiemet sukanka 50 metų, kai Panevėžyje 1963 metais įvestos gamtinės dujos. Šiandien pasižiūrėkime ir prisiminkime šią įmonės istoriją. M. gruodžio 1 dieną Panevėžio miesto vykdomojo komiteto sprendimu buvo įkurta Panevėžio miesto gazifikacijos kontora. Pirmoji dujinė viryklė buvo pastatyta 1960 Liepos 1 dieną Anykščių gatvės 3 namo bute. Per pirmus metus dujifikuoti 304 butai. Taip prasidėjo Panevėžio miesto dujifikavimas suskystintomis dujomis. 1963 metų gruodžio 29 dieną Panevėžio mieste, Liepų alėjoje ir Marijonų gatvėje gyvenamų namų kvartale buvo uždegtas gamtinių dujų fakelas. Tai buvo trečiasis dujifikuotas miestas Lietuvoje, po Vilniaus ir Kauno. Praėjus keliems mėnesiams gamtines dujas galėjo vartoti gyventojai butuose. Viena pirmųjų įmonių pradėjusi vartoti gamtines dujas buvo mėsos kombinatas. Tuo laiku buvo statomos stambios gamyklos, stiklo fabrikas, ekrano gamykla, šilumos tinklai, rajoninės katilinės, kurioms kuras buvo numatytas gamtinės dujos. Plečiantis Panevėžio miestui buvo vystomi ir dujų tinklai. 1964 metais Panevėžyje buvo eksploatuojama 16,5 km dujotekio tinklų. M. metais jau buvo 194 km tinklų ir virš 27 tūkstančių butų turėjo dujas.
Pagrindiniai didėjai vartotojai buvo nuo 1964 metų šilumos tinklai ir stiklo fabrikas, o nuo 1965 metų gamykla Ekranas. Spartų gamtinių dujų paskirstimo tinklo modernizavimą ir plėtrą puikiai iliustruoja tai, kad 1983 metais dujifikuotas Pasvalio miestas, 1994 metais Biržai, 1997 Anykščiai, o po metų 1998 gamtinės dujos pradėtos tiekti Utenos miestui. 1999 metais Raguvos miesteliui, 2005 Visaginui. Akcinės bendrovės Lietuvos dujos Panevėžio filialui svarbiausia užtikrinti saugų gamtinių dujų skirstimo sistemos eksploatavimą, garantuoti vartotojų bei aplinkos saugumą ir patikimą dujų tiekimą. Svarbus Panevėžio filialo 2006 metais įgyvendintas investicinis projektas akcinės bendrovės Panevėžio energija, demonstracinės termofikacinės elektrinės dujotikavimas ir dujų tiekimo patikimumo Panevėžio miestui didinimas. Pastatytas 16 barų dujotiekis. Tai leidžia Panevėžio miestui ir rajonui gamtinės dujas paskirstyti iš dviejų skirstimo stočių. Taip užtikrinti patikimą Panevėžio miesto aprūpinimą gamtinėmis dujomis. Didelis dėmesys skiriamas plieninių dujotiekio apsaugai nuo elektrocheminės korozijos. Tai pasiekta, modernizuojant katodinės stotis, sutvarkius įvadus. Visi įvadai yra su izoliuojančiais flanšais arba izoliuojančiomis smobomis. Taip pat skirstimo sistemose keičiant sklendes, atsisakoma jų montavimo šuliniuose. Panevėžio filialas vienas pirmųjų atsisakė pastatinių dujų reguliavimo punktų ir perėjo prie modernių spintinių dujų reguliavimo įrenginių. Sutaupomos aptarnavimo lėšos. Kompaktiškas įrengimų išdėstymas leidžia nesunkiai juos valdyti. Metais, bendradarbiaujant su Panevėžio rajono savivaldybe ir kitomis institucijomis, pastatytas 10 km vidutinių slėgių dujotiekis yra Ramygalos miestelį. Šiuo metu eksploatuojame 925,2 km gamtinių dujų tinkle. Panevėžio filialas užtikrina gamtinių dujų skirstimą daugiau kaip 58 tūkstančiams vartotojų. Didžiausios pramonės įmonės naudojančios gamtinės dujas Panevėžyje - akcinės bendrovės Panevėžio energija, Amilina, Kalnapilio Tauro grupė, Viking Malt, Linas, Guarpis, Panevėžio keliai. Panevėžio filialo teritorijoje 2012 metais buvo pastatyta pirmoji ne tik Lietuvoje, bet ir Baltijos šalyse praktinių mokymo aikštelė. Joje sumontuoti įvairių tipo dujotiekių vamzdžiai, sklendės, šuliniai, automatizuotas dujų nuotėkių imitavimas, slėgio stebėjimas, kompiuterizuoti įvairūs parametrai, valdymas. Šioje nedidelėje teritorijoje įrengti visi įtaisai, kurie yra sumontuoti miestų dujotiekio tinkluose. Šioje aikštelėje naujai priimti darbuotojai atlieka praktiką, esami darbuotojai kelia kvalifikaciją, rengiami darbuotojų meistriškumo konkursai, bandomi nauji prietaisai, įrankiai, naujos darbo technologijos leidžia užtikrinti aukščiausią dujų tiekimo kokybę. Jau daugiau nei dešimtmetį Panevėžyje veikia akcinė bendrovė Lietuvos dujos Panevėžio filialas. Filiale dirba 155 darbuotojai. Plėtodami atsakingą verslą, akcentuojame aplinkosaugą, žmogaus ir bendrovės darbuotojų teisės, ekonominį vystymų suskatinimą ir aktyvų dalyvavimą visuomenės gyvenime. Galime didžiuotis profesionalai savo srityje, kurie savo meistriškumą rodo ne tik darbe, bet ir bendrovės spartakijadose jau eilę metų žindami prizinės vietas.
Pagrindinis mūsų tikslas – saugiai ir patikimai tiekti gamtines dujas, užtikrinti sklandžiai veikinti perskirstimo mechanizmą ir kiekvieną klientą aptarnauti taip, kad šiluma ir jaukumas į namus ateitų kartu su dujomis. Akcinė bendrovė Lietuvos dujos Panevėžio filialas. Gera būti kartu jau 50 metų. Kaip matote, miesto dujofikacija iš esmės pakeitė ne tik žmonių gyvenimą, bet ir patį miesto veidą. Kūrėsi naujos įmonės, vystėsi naujos pramonės rūšys. Šiuo metu didžiausi gamtinių dujų vartotojai yra pramonės įmonės. Jos suvartoja apie 92% miesto poreikiams reikalingų gamtinių dujų. Primenu, kad jūs žiūrite televizijos laidą Panevėžio kino metraštis, kurioje mes vartome miesto istorijos puslapius. Likite su mumis. Tęsime laidą Panevėžio kino metraštis. Naujas mūsų laidos puslapis – miestas ir verslas. Šiais metais sukanka 55 metai, kai 1958 metais Panevėžyje įkurta gamykla Lietkabelis. Prisimindami jos istoriją, pasižiūrėkime 1984 metais įmonėje veikusios Liaudės kino studijos vadovaujamos Vilhelmo Kasevičius sukurtą filmą apie įmonės 25-metį. Mes vienoje lietkabeliečių Kaminskų šeimoje. Kur dirba jūsų tėvelis? Lietkabelį. Kur dirba jūsų mamytė? Lietkabelį. Kasdien praverime savo gamyklos duris. Akis priprato prie pačių pastatų, staklių, žmonių veidų. Lyg ir triukšmo nebesigirdi, ir kvapas savas, sava ir gamykla, šiemet švenčianti 25-mečio jubiliejų. Šiandien mūsų 1260. Net 60 laidų gamintojų kartu su gamykla švenčia 25 metų darbo jubiliejų. Visų darbo veteranų šiame filme neįmanoma ir suminėti. Gamykla nuo 1961 metų komunistinio darbo įmonė. 147 darbininkai kovoja dėl teisės vadintis komunistinio darbo spartuolių vardu. 375 šį garbingą vardą jau iškovojo. Nuoširdus darbas nelieka neįvertintas. Dešimtys sąžiningų darbuotojų apdovanojami garbės raštais, piniginėmis premijomis, ordinais bei medaliais. Metai iš metų sąžiningai vykdome gamybinius planus, gerėja produkcijos kokybė, auga darbo našumas. Pernai pagaminome produkcijos už 34 milijonus rublių. 63% gaminių pažymėti kokybės ženklų. Pirkėjų mėgstami plataus vartojimo gaminiai. Gamybininkų avangarde žengia kokybės ir darbo pirmūnai.
Neseniai gamyklą pasiekė džiugi žinia. Už aukštus gamybinius rodiklius mūsų kolektyvas buvo pripažintas geriausiu mieste. Spartėjantys gamybos tempai neįmanomi be kūrybinio požiūrio į darbą, kvalifikacijos kėlimų, profesinių augimų. Jaunaisiais darbininkais rūpinasi globotojų taryba. Galime padėkoti vyresniesiems draugams už dėmesį jauniems gamybininkams, skiepiant pareigos jausmą pasirinktai profesijai. Šiemet pradėta seniai laukta gamyklos rekonstrukcija. Reikės atlikti statybos montavimo darbų už 2 milijonus rublių. Būsimo cecho sąmatinė vertė 6 milijonai rublių. Jame darbusis 135 žmonės. Daug daroma gerinant dirbančiųjų darbo ir būties sąlygas. Kiekvienais metais nauja technika papildo cechus. Naujos technikos privalumai, didesni greičiai ir darbo našumas, patogesnis aptarnavimas, geresnės eksploatacinės savybės. Tačiau dar plati dirva lieka gamyklos racionalizatoriams. Vien pernai racionalizaciniame darbe dalyvavo 77 autoriai, pateikdami 131 racionalizacinį pasiūlymą. Įdiegus juos gauta 167 tūkstančiai rublių metinės ekonomijos. Masiškiausia gamykloje profsąjunginė organizacija. Didelį dėmesį profkomitetas skiria dirbančiųjų buities ir poilsio sąlygoms. 300 gamyklos dirbančiųjų ir jų šeimų narių kasmet ilsisi gamyklos poilsiavietėje Šventojoje. Kyla partinės organizacijos autoritetas, plečiasi svarstomų problemų ratas. Daug dirbančių noriai dalyvauja gamyklos savyklinėse kolektyvuose.
Masiškiausias kolektyvas – mišrus liaudies choras Čiūtovų. Vokalinių instrumentinių ansamblių dainos smagina dirbančiosios poilsio vakaruose, masinėse šventėse. Kolektyve populiariausia sporto šaka – krepšinis. Daug gražių pergalių iškovojo gamyklos reprezentacinė komanda. Jau 18 metų šalyje ir užsienyje gamyklą garsina liaudies kino studijos entuziastai. Ką norėtumėt palinkėti darbo draugams gamyklos jubilėjos proga? 25-mečio proga bendradarbės norėčiau palinkėti gero darbo, laimės, santarvės šeimoje, taikos. Taigi šiandien prisiminėme 100 000 gyventojo gimimą, miesto dujofikaciją ir atvertėme miesto ir verslo puslapį, prisiminėme Lietkabelio gamyklos gimimą. Tai buvo laida Panevėžio kino metraštis. Šiais metais atsisveikiname su jumis, tikėkime, kad susitiksime ir kitą metą ir versime naujus miesto istorijos puslapius. Ačiū visiems uždėmesi ir iki pasimatymo.